Labas, aš Liudvikas. Aš Eglė. Aš Perkūnas. Ir čia Minčia. Kviečiame mus remti Patreon bei Contribui platformose. Taip pat sekti Facebook ir Instagram socialiniuose tinkluose, kur galėsite pamatyti daugiau kasdienių istorijų. Visas nuorodas galite rasti video aprašyme esančiame po vaizdo įrašu. Aš nevažiuosiu su vežimėliu. Važiuosim visi, mažiuk, mums reikia nuvažiuoti iki stovyklavietės. Mes juk čia negalime gauti. Lysim visi. Aš taip tai nelysiu. Einam, maudytis. Einam, Kunce, maudytis. So then we grew a little and knew a lot. And now we demonstrated it to the cops and all the things we said. We were self-assured. 'Cause it's a long road to wisdom, but it's a short one to being ignored. Be in my eyes, be in my heart, be in my eyes, I, be in my heart. So now I think that I could love you back, and I hope it's not too late, 'cause you're so attractive and the way you move, I won't close my eyes. 'Cause it takes a man to live, it takes a woman to make him compromise. So be in my eyes, be in my heart, be in my eyes, I, be in my heart. Mūsų tikslas Kanadoje buvo pasiekti Jasper miestelį ir tada apsisukti iš šiaurės krypties ir pradėti važiuoti į pietus. Tokiu 93-uoju greitkeliu. Jisai yra garsus pasaulyje kaip vienas vaizdingiausių maršrutų. Jis eina tarp dviejų kalnų masyvų iš Jasper nacionalinio parko į Banfo nacionalinį parką. Ir mes beveik 2 mėnesius kapstėmės į šiaurę per nelabai malonias vietas, kad tik pasiektume tą maršrutą. Tai va, ir mums liko diena kelio iki Jasperio miestelio. Mes buvom apsistoję prie Mount Robson ir toj gražioj stovyklavietėj prie Kinney Lake. Žydro, aš negalėjau savo akim patikėti, kad toks gali būti vanduo. Aš ten jį visai bandžiau liest, delne laikyti, kas čia per vanduo. Ir mes galvojom, tai liksim čia dabar. Mes nežinodami tiesiog užsirezervavom, man atrodo, 2 naktis. Pažiūrėsim, kokia ten ta stovyklavietė ir toliau spręsim. Nu tai žodžiu, mes iškart matom, kad liksim čia ilgiau, čia labai faina. Čia yra tai, dėl ko mes iš vis važiuojam dviračiais čia per tą Kanadą. Tai tokiose vietose tikrai reikia praleisti daugiau laiko, pasimėgauti, nueiti ten į kokį žygį.
Eglės gimtadienis. Mūsų mamos mylimas gimimą dien šiandien. Perkūnai. Pasveikinai savo mamulį. Mamulį. Tai dabar žiūrėk. Čia yra Rocky Road. Čia yra Caramel Brownies. Čia yra Dutch Brownies. Čia yra Bear Square. Čia tiksliai neatsimenu, kad vadimą. Čia yra skonis su... O čia yra kavytė. Su uogom. Tai dabar pala. Pasiruošę? Pasiruošę. Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo, su gimimo, su gimimo diena. Valio, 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 valio. Ir dar vieną. Vaisingų metų, vaisingų, vaisingų metų, vaisingų, vaisingų metų linkime. Tai va, su gimtadieniu meilė. Taip, aš kamerą. Pabučiuokit mamą, vaikai su gimtadieniu, Perkūnai. Staigiai pabučiuok mamą ir pasveikink su gimtadieniu. Mamą pabučiuok. Pabučiuok, duok mamai bučkį ir sakyk su gimtadieniu. Duok bučkį mamai. Ir sakyk su gimtadieniu. Su gimtadieniu pasakyk, šiandien mamos gimtadienis. Gimtadienis. Šonelis. Tai. Taip, bet jau kai ten užvažiavam, tai ten ir buvom gal kokias 3 ar 4 naktis, kol mus išvijo, nes prasidėjo gaisras netikėtai Jasperį. Didžiulis gaisras ir mes iš pradžių dar taip galvom, o maisto turim ekstra pasiėmę kaip tyčia. Galim čia pabūt, palauk, kol tas gaisras praeis, nes nėra net tokio supratimo, kaip čia tie gaisrai vyksta iš vis. Tai galvojam, kelias dienas čia padegs ir praeis ir galėsim važiuoti toliau. Ne, sako, čia mažiausiai keliom savaitėm. Čia nieks nežino. Gali būti, kad ir mėnesių ir sako, jeigu jūs norėsite toliau važiuoti po to mėnesio, gali būti, kad visas kelias bus sudegę. Nu tai tokia įdomi patirtis buvo, kad nežinai, kaip čia. Nu vat mes nepatyrę Lietuvoje, atsimenu, kai dar buvau ten jaunas paauglys, dar vos ne vaikas, atsimenu, kad degė miškai, bet tai... Va tiek va patirties nematęs tų gaisrų. Čia yra sezoninis dalykas, kad dažnai jie dega, yra netgi gaisrų sezonai, gaisrų žemėlapiai, appsai, kur tu stebi miškus, kur važiuoji dūmus užuodė. Tai va. Mūsų palapinė. Sunkiai eglės dalia suskirdusiom rankom lediniam vandenį užpakalius plauti. Žiaurus tas gyvenimas. Ką padarysi? Taip jau yra. Labas, voverytė. Nebijo visai. Į medį atgal. Voverytė. Ne kažką ten rado. Voverytė, ant rankos aš tau paduosiu. Ką? Ką duosi voverytei riešutų? Ką duosi, kai ateis voverytė? Ką valgo voverytė pamėgti? Jai įdomu, bet jinai biškį bijo, va.
Vaverytė, mes žinok visą maistą paslėpiam nuo meškų. Ir paskui iš to Mount Robson pabuvus ten, mums teko grįžti, tai mus apgavo, ten mes jau sėdim ten, ateina rangeris ir sako, žinokit, jums reikia čia varyti, jūs čia į priekį nesusimokėję, čia bus tuoj labai daug žmonių šitą vakarą. Ir aš jam taip sakau, ar tikrai bus labai daug žmonių, ar tu čia, sakau, nori, kad mes iš čia išeitume? Ne, tikrai bus, tikrai čia pilna užbukinta, aš galvoju, gaisras. Mes nusileidžiam nuo to kalno, kur jau atgal, aišku, nebekilsim su tais visais daiktais. O ten apačioje stovėjimo aikštelė, turistų informacijos centras ir ten nei vienas žmogaus, tuščia mašinų, keli personalo darbuotojai rangeriai prižiūrintys. Supratom, kad mus apgavo ir tiesiog liepė mum evakuotis. Palauk biškį, aš gal paguldysiu savo. Biškį. Nu, varyk dabar. Laikau galėjo biškį atleisti labiau. Aha, čia pati stačiausia vieta ir yra šita. Paleidžiu. Tuoj galiu atėti. Palauk. Aš laikau. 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 Čia gali į šoną pavažiuoti ir aš užmesiu priekabą, dar biškį važiuok ten ir praleisim juos. Op, pasop. Hi. Tai palauk. No, we're fine. Yeah, you can pass. Palauk, kol jie pravažiuos. Klausėm rangerių stovinčių ant kelio, tai ką mums dabar daryti, nes mes su dviračiais ir mums reikia nusipirkti maisto. Kažkada čia už kokių 3 dienų gal. Ir jie tokie sako, vienintelis kelias važiuoti į pietus ir tai sako, šiaip negalima čia tų kelių važiuoti, o mes sako, mes dar netikėjom, kad čia tokia gali būti situacija grandiozinė to gaisro. Ir sakom, tai kiek čia reikės laukti, mes gal galim kažkur campground'e čia apačioj nusileidę pralaukti ten tas dienas ir toliau tada bus atidarytas greitkelis, sako, šiaip su tokiu gaisro mastu tai gali ir greitkelio nebebūt. Tai tada maždaug supratom, kad čia jau nebepraslysim į tą savo norėtą maršrutą ir reikės kažkaip persiplanuoti atgal į pietus. Ir taip va, bekalbant su jais, bebendraujant, nes ten daugiau jokių žmonių nėra, tik tais tie rangeriai besisukiojantys, jau visi lankytojai išsineždino, visi ten išsievakuavo. Ir artimiausias miestelis, kuris nebuvo evakuojamas, tai buvo tas, iš kurio mes atvažiavom, Belmontas. Šiandien visą dieną lyja. Dabar lyja labai mažai. Mes kimarinam palapiniai ir buvom tik tai išlindę, nuvažiavom gana ilgam į kavinę pasidėjom. Čia netoliese, kur yra lankytojų centras parko. Pakalbėjom su rangeriais, sakė, gaisras toliau siautėja ir jie mus nuveš rytoj iki Belmonto. Už 40 nepilnai kilometrų miestelis yra, iš kurio mes atvažiavam ir ten bandysim gaudytis toliau transportą arba grįžti. Žiūrėsim tiesiog, kas mus paveš, nes grįžti dykumą nenorim. Kelių čia nelabai yra. Daugiau arba vėl link pakrantės.
kas gaunasi gal 700 kilometrų. Arba važiuoti iki Banfo, kuris buvo mūsų sekantis stotelė po Jasperiu, kas yra aplinkui gal 400 km, gal biški daugiau 5. Nu tai va, tai mes bandysim susirasti kokį tai pavėžėjimą, kad mus pavežtų kažkas. Nu, ir žiūrėsim, kaip seksis. Kai mes pirmą kartą buvom Belmonte ir taip, mes ten buvom gal 4 nakvynės ir vis eidavom į tas pačias parduotuvės ir žmonių ten gyvena labai nedaug, visi visus pažįsta. Ir aš įsidėmėjau vieną moterį. Taip parduotuviai mes net nekalbėjom, bet jinai taip prikaustė žvilgsnį prie mūsų ir aš irgi ir taip mes žvilgsniu kažkaip taip supranti tarsi, kad jinai mato kad mes kažkokiam čia grandioziniam nuotykiai, kelioniai, mes ne iš čia, ne iš šito miestelio ir gal matė mūsų tos dviračius priparkuotus ir jinai tiesiog tokia susižavėjimo žvilgsniu žiūri ir mes taip tarsi akimis pasisveikinom ir aš ją įsidėmėjau kažkaip. Kas įvyksta per dūmą? Suvalgyk. Suvalgyk. Dėrė, suvalgyk. Vienas iš tų rangerių, ten pastoviai patruliuoja ir mato, kad čia va kažkokie žmonės be vietos ir jisai tiesiog mums pasiūlė, sako, aš galiu rytoj jūs pavežti iki to Belmonto, iki artimiausio pietuose neevakuojamo miesto. Ir mes taip labai apsidžiaugėm, jisai su to rangerio pick-upu, viską ten susikraus, tuščias. Jisai sako, it's okay, čia tiesiog mano darbas ir aš, sako, gyvenu Belmonte. Tai kitą rytą susikraunam ten 8 ryto ir atsidarėm tam Belmonte ir visiškai nežinom, ką čia toliau darysim. Toks atsimenu, gal buvo pirma tokia vidurdienis. Mes šiaip vidurdienį bent jau turėdavom planą aplink vaikų miegelį, kas vyks, ką mes turim padaryti ir kas toliau vyks iki vakaro. Ir mes tokie sėdėm visiškai be plano ir taip, tai ką darom? Ir paprastai toks, kai nežinom, ką daryti, tai ką darom, tai einam kavos. Ir mes jau žinom Belmonte tą fainą kavinutę, kurie ten turi savo skrudinamą kavą ir ten, oi, kaip skanu. Ir atvarom į tą kavinę. Ir tas pats rangeris persirengęs iš uniformos į hipsterišką kepurę užsidėjęs. Sveiki, kokios kavos norėtumėt, pasirodo ten jo kavinė. Ir pirmas žmogus, kurį pamatau, Karin, ta pati moteris, kur parduotuviai mes žvilgsniu susikalbėjom. Ir aš iš karto tiesiai prie jos prieinu ir mes tiesiog, kaip jau būtume pažįstamas, pradedam kalbėtis. Eik, tu savo didumo mašina. Ta prasme, kaip mikro, didesnis toks. Didelis 4 varomas mikroautobusas. Bet čia ir tai nedidukas. Nedidukas visiškai. Tai čia mus Belmonte priglaudė. Moteris sutikta kaviniai pakvietė. Priglaudė pagyvent. Keliom dienom, kol mes susirasim, kaip toliau keliauti ir susiorganizuosim maršrutą. Tai va, kelinta čia dabar bus 2 naktis. Davėm mums vieną vagonėlį, laukia yra dušas, yra lauko virtuvė, viskas čia labai faina. Žmonės užsiiminėja miškų sodybą. Tai va, viena darbuotoja yra čia jų, sakė, vieninai pasodino per 13 metų 2 milijonus medžių. Tai įsivaizduokit. Sakė, biznis einasi gerai, Barkūnas žaidžia ir viskas čia labai faina. Matosi, kad žmonės labai daug darbo turi, nes šiek tiek apsikuitę. Aš puikiai juos suprantu. Nori gyventi laisvai, gamtoje, gražiai, tai
taip jau būna tokia kaina, kad dažnai visų darbelių nespėjai. Tai va. Čia va ir dušas Luko. Nuvažiavom pas Karen ir ten labai smagiai praleidom gal 4 nakvynės ir susipažinom su jų šeima. Tai abiejų, jos ir jos vyro tėvai yra vietiniai ir ten žygeiviai, alpinistai, pažįsta tos kalnus aplinkinius ir jos vyras Rainer sako, tokioj situacijoje ir jūs, kadangi norėjot pamatyti Jasperį, tai nėra geresnės vietos įstrikti negu Velmontas. Sako, čia yra viskas ir daug gražesnių tų žygių ir čia ne turistinė vieta ir nėra tokio kiekio žmonių. Jasperis yra tiesiog turistų užgrobtas miestas. Ir jis netgi mums siūlė, su vaikais ėjo kelias dienas ten į kalnus, į tokius gan sunkius žygius ir mes buvom taip, paskaičiavom jėgas, kad nepatempsim gal jo patyrusio kalnų kopinėtojo tempo. Mes netgi su jo tėvu susipažinom, jie nusivedė mus į tokį žygelį prie krioklio, tokio užsilėpto ir einam takeliu iki to krioklio ten, virvėm pasilaikytom į kopėm. Ir jisai rodo, va, žiūrėkit, čia yra atkeltas akmuo, čia ką tik buvo meška, matosi, kad šviežiai atkeltas meška, jinai apverčia akmenį ir išlaižo skruzdėlytės iš po to akmens. Tai, žodžiu, visi laikykimės grupiai kartu ir jeigu ką, šunys nusispės. Kol buvom pas Karen, susiorganizavom per Facebooką, ten vieną tokį jų pažįstamą, kad į pick-upą priimtų visus mūsų daiktus, jisai mus pavežė iki Kamloops. Mes irgi tam mieste jau buvom ir turėjom susiradę jau draugą per Warm Showers, Robą, kuris mielai mus priėmė atgal ir mes vėl gal savaitę pas jį apsistojom ir jisai mums padėjo susiplanuoti tolimesnį maršrutą, nes jis yra dviratininkas ir patarė, kaip toliau iki Banfo nuvažiuoti. Kadangi Jasperį praleidom, tai tada galvojom, gerai, bent jau Banfo nacionalinį parką pamatysim, padarysim tokį nusukimą ir toliau važiuosim į šiaurę, į pietus. Ir makaronų, ir makarų. Ir sumuštinių. Ir vandenėlis, ir papyrai. Ir porkai. It's coming.